Labas vakaras, jūsų dėmesį antradienio žinios iš Marijampolės, netrukus laidoje. Marijampolės ligoninėje renovuojamas vaikų ligų skyrius. Marijampolėje vyksta pasauliniai diabeto dienai skirti renginiai. Marijampolė netrukus taps Lietuvos kultūros sostinė. Marijampolės ligoninė toliau modernizuojama. Šiuo metu renovuojamas vaikų ligų skyrius. Apie 900 tūkstančių eurų kainuosiantis remontas bus baigtas ateinančių metų vasarą. Marijampolės ligoninės vaikų ligų skyriuje statybos darbų įkarštis. Šiuo metu greunamos pertvaros, mūrijamos naujos, keičiamos komunikacijos. Renovacijos metu bus atnaujinta apie 900 kvadratinių metrų patalpų. Pasikeitus reikalavimams, skyrius atnaujinimo nematęs daugiau nei 30 metų, pertvarkomas iš esmės. Dabar keičiasi ir higienos norma, keičiasi ir mūsų reikalavimai taip tam, kaip turi atrodyti palatos, taip kad jos visiškai pasikeis. Galiu pasakyti, kad pasikeičia net palatų lokalizacija. Pastatytam pastate buvo dauguma palatų iš šiaurinės pusės, kaip pagal dabartinę higienos normą. Palatos turi būti iš rytų ir iš pietų pusės, ir kad vaikučiams būtų saulė, šviesu, smagu, šilta. Po pertvarkos ligoninėje iš dviejų vaikų ligų skyrių liks tik vienas. Turėtų užtekti, kadangi išnaudosime tos erdvės, kurios anksčiau buvo panaudotos visiškai kitaip. Aišku, palatėlis bus su sanmazgais, dėl to ir teko išgriauti pertvaras, dėl to ir truputėlį darysim naujas pertvaras, bet iš tikrųjų pasikeis iš esmės. Renovacija atliekama įgyvendinant ES iš dalies finansuojamą projektą, kuriuo siekiama gerinti specializuotas paslaugas vaikams. Skyriaus atnaujinimas kainuos apie 900 tūkstančių eurų, iš jų 800 tūkstančių europinės lėšos, 100 tūkstančių valstybės biudžeto pinigai. Statybos darbus atlieka bendrovė Kauno Vilungė. Įmonės statybos darbų vadovas pripažįsta, kad sudėtinga dirbti veikiančiame pastate. Sudėtingiausia yra tai, kad apačioje dirba vienas skyrius ir viršui. Ir reiškia, mes turim pakeisti ir vamzdyną, ir reiškia, ir kanalizaciją, ir apšildymą, viską veikiant pastatui. Tai yra labai sudėtinga. Reiškia, daugiau kaip ir tokių sudėtingumų nėra. Ateinančių metų Liepos mėnesį bus vaikučiam atidarytas skyrius. Keisis pilnumoje ventiliacija visa, keisis šildymo tinklai, elektros visa instaliacija, darysis pagal šiandieninės technologijas, reikalavimus, higienos normas. Tai tikrai ir tiek ir mikroklimatas, tiek ir vaikučiam jų tėvelėms, tiek ir dirbančiam personalui pasikeis ženkliai. Pertvarkytos palatos bus aprūpintos modernia slaugos ir medicinine įranga. Visose palatose bus ir deguonies taškai, bus ir pacientų konsolės, kad būtų galima pajungti, jeigu reikia, ar siurbliuką, ar kvėpavimo aparatą, ar kažkokį kitam medikam reikalingą medicinos įrenginį, kad nereikėtų ieškoti prailgintojų, rozečių, kad viskas būtų patogiai. Ten, aišku, ir apšvietimas būna, ir deguonis iš tikrųjų būna labai labai ramu mums tada dėl pacientų. Nors renovacijos projektai ligoninėje įgyvendinami gerą dešimtmetį, tačiau gydymo įstaigoje vis dar yra neremontuotų skyrių. Dar lieka vienas aukštas šitame korpuse, dar lieka neremontuoti koridoriai, dar lieka neremontuota diagnostika. Dar turime korpusą, kuris yra pradėtas iš valstybės investicijų programos, kuris pradėtas ir dabar dviejus metus tam nebuvo skirtos lėšos. Lapkričio 14-ąją minima pasaulinė diabeto diena. Marijampolės klubas Diabetikas ABC šiomis dienomis rengia akciją, kurios metu nemokamai tikrinamas cukraus kiekis kraujyje.
Vakar ir šiandien Marijampolės savivaldybės administracijos pirmajame aukšte Marijampolės klubas Diabetikas ABC surengė pasaulinį diabeto dienai skirtą akciją. Kiekvienas norintis galėjo nemokamai pasitikrinti cukraus kiekį kraujuje. Būtent tai padeda nustatyti riziką susirgti cukriniu diabetu ar jau patį šios ligos faktą. Šitą akciją mes organizuojam jau eilę metų. Ir tikrai labai sulaukiame daug marijampoliečių ateinančių. Anksčiau mes patikrindavome iki 400-500 gyventojų. Šių metų akcijos metu per 2 dienas cukraus kiekį kraujuje pasitikrino per 150 marijampoliečių. Kuo ankstesnėje stadijoje išaiškinamas cukrinis diabetas, tuo yra didesnė galimybė užkirsti kelią įvairioms komplikacijoms. Tokių akcijų metu pavyko išsiaiškinti ne vieną 10 žmonių su padidėjusiu cukraus kiekiu kraujyje. Šiandien akcijos metu kraują tikrinusi pedagogė Jadviga Anskaitinė apie tai, kad serga cukriniu diabetu, sužinojo prieš 10 metų. Medikų nuoširdumas, profesionalumas man padėjo šitą išsiaiškinti. Ypatingai dėkinga esu gydytojai Raslanaitei, kuri tikrino mano problemas gerklės, ausų ir pasidomėjusi ligos istoriją, pažiūrėjo, kad aukšti cukrai yra kraujyje ir rekomendavo mane pas gydytoją Kulpokienę. Endokrinologiją. Ir kuri nustatė vėliau pagal tyrimus mano aukštą cukraus kiekį kraujyje. O tie pirmieji požymiai kokie buvo? Pirmieji požymiai turbūt, kad dažnas toks prakaitavimas, troškinimas, gerti norisi, vandens ir gal alkio jausmas yra toksai, kad nori valgyti, amžinai alkanas. O prieš tai nebuvot bandę tikrintis kraujo cukringumą? Ne. Tiesiog tikėjot, kad sveikas žmogus esat taip, ir tiek, ar taip, ne? Taip. Ir tai jums buvo netikėta, žinia? Man buvo netikėta ir buvo šokas, didelis išgyvenimas, jo labiau, kad žinai, kad šita liga yra nepagydoma, bet laikui bėgant susigyveni ir žinai, kad tai yra tavo gyvenimo būdas ir turi reguliuoti savo gyvenimą. Kartais pavyksta, o kartais nepavyksta. Ar vis tik svarbu žinoti ir ką tai lemia, kad ar žinai, ar nežinai tą cukraus kiekį kraujuje ir tą diabeto grėsmę? Reikėtų tikrai ir labai gerai yra šita akcija organizuojama, kad žmonės galėtų įsitikinti, ar tikrai jie neturi šitų problemų ir kuo anksčiau išsiaiškini, tuo yra geriau tavo tikimybė, kad mažiau bus komplikacijų ateityje, nes vis tiek diabetas savo daro ir akių problema, ir inkstų, ir kojų problema, taip kad geriau kuo anksčiau. Ir už tai tos akcijos, va šitos patikrinti gyventojams, miestiečiams, čia konkrečiai mūsų, labai gera patirtis yra, kad jie išsiaiškintų. Šiuo metu Marijampolės klube Diabetas ABC yra 150 narių, iš jų 10 vaikų. Kiekvienais metais sergančiųjų cukriniu diabetu gretos didėja, tad labai svarbu, kad ši liga būtų kuo anksčiau nustatyta ir užkirstas kelias didesnėms problemams. Akciją organizuojam dar rytoj, bažnyčios 19, kur mūsų patalpos yra, todėl visus gyventojus kviesime nuo 8:30 iki 13:00 ateit pasitikrinti cukraus kiekį kraujyje. Patartina, kad tikrinant kraują žmogus būtų nevalgęs arba po valgio praėję bent porą valandų. Taip pat klubas Diabetikas ABC kviečia dalyvauti lapkričio 13-ąją pasauliniai diabeto dienai skirtuose renginiuose, kurie vyks Marijampolėje. Liko suskaičiuotos dienos iki iškilmingo momento, kai Marijampolė bus paskelbta Lietuvos kultūros sostinė. Šiuo metu vyksta intensyvus paruošiamieji darbai, viešųjų erdvių ir kultūrinės programos formavimas. Ateinančių metų sausio pabaigoje Marijampolė iškilmingai paskelbs apie tai, jog tapo Lietuvos kultūros sostinė. Laikas keičiasi ir keičia. Tai pavadinta kultūros sostinės programa, kuri žada daugybę įvairių renginių.
Iš ties 18 metai yra labai sudėtingi apskritai, o mums trigubai, kadangi ne tik mes tampame Lietuvos kultūros sostinė, bet švęsime kartu ir Lietuvos šimtmečio paminėjimą ir dar dalyvausime visuotinėme pasaulio lietuvių dainų šventėje. Tai toks trigubas iššūkis, tačiau mes jau ruošimės, jau ne pirmus metus kaip ruošimės, svarstome ir atsirinkinėjame geriausius pasiūlymus. Programa jau kaip ir parengta. Laukiame dar pasiūlymų įvairiausių ir jau pristatome įvairioms bendruomenėms šitą projektą, kad galėtų dar rasti vietą, kaip įsiliet, nes tai nėra nei mano, nei savivaldybės, nei kokio kultūros centro projektas, tai yra visų mūsų pasididžiavimo projektas. Kaip mes pasirodysim Lietuvai, kaip mes dalyvausime ir kaip mes sugebėsime prisivilioti žmonės į savo miestą. Savo patį gražiausią miestą. Taip mus įvertins ir ne tik Lietuva, bet ir pasaulis. Neseniai Marijampolėje lankėsi pasaulinio garso operos solistė Violeta Urmanavičiūtė Urmana. Susitikime su Marijampolės merė bei kultūros skyriaus vadove buvo tariamasi dėl ypatingo akcento kultūros sostinės programoje primadonos koncerto Marijampolėje. Tikiuosi, kad galbūt vasarą kažkur susitarsim, kad ir aš pakoncertuosiu čia. Atlikėja daug koncertuoja užsienio scenose ir tik kartais atvyksta į Lietuvą. Surasti nišą jos pasirodymų programoje nėra paprasta. Buvau Klaipėdoje rugpjūčio mėnesį, kur koncertavau su Vagnerio programa. Po to buvo Baltijos festivalis Stokholme. Tenai buvo įdomus renginys irgi dirigavo Salonen, žymus suomių dirigentas. Po to važiavau į Helsinkį ir toliau. Ir buvau Tamperei, irgi Suomijoje du buvo renginiai. Tai apsukus aplink Baltijos jūrą, paskui buvau Hongkonge. Tris savaitės ir dabar Vokietijoje po koncertų iš Vokietijos atskridom čia. Po dviejus metus trukusių derybų kultūros sostinės programos organizatoriams pavyko sutarti su primadona Violeta Urmanavičiūtė Urmana. Pasaulinio garso atlikėja pažadėjo ateinančiais metais surengti nemokamą koncertą Marijampolėje. Jau šiuo metu yra numatyta 200 įvairiausių renginių ir projektų, kurie vyks Marijampolėje tapus Lietuvos kultūros sostinė. Sausio mėnesį turėtume jau paleisti internetinę svetainę, kuri vadinsis Susitikime 2018 ir ten galima bus rasti įvairiausią informaciją, ne tik apie renginius, bet ir apie turizmo maršrutus ir įvairiausių žaidimų, kuriuose mes kviesime dalyvauti ir rinkti suvalkietiškus posakius, suvalkietiškus anekdotus, atsižymėti tarp pasaulio marijampoliečių, dalyvauti įvairiuose tokiuose socialiniuose žaidimuose, tam, kad patraukti jaunimą. Neseniai Marijampolės atstovai viešėjo Klaipėdoje mieste, kuri šiemet buvo Lietuvos kultūros sostinė ir šį vardą netrukus perduos Marijampolei. Mums Klaipėda yra didelis pavyzdys, kaip gali sutelkti bendruomenę visą. Mes ir klausime, kokį poveikį, kadangi jau vis tiek metai ir tieji pabaiga davė šitas projektas. Būtent sutelkė kūrybinę bendruomenę ir visus žmonės. Juolab, kad jie turėjo ambicijų tapti ir Europos kultūros sostinė 22 metais. Tačiau dar jie paminėjo ir kitokius skaičius. Tai padidino turistų srautą iki 30%, renginių lankytojų srautą iki 40%. Aš manau, va šitie statistiniai paskaičiavimai, kurie atneša ir ekonominę, ir pridėtinę vertę, labai reikšmingi ir vat, būtent tai buvo sostinės, nu, tarkim, laimėjimas. O dirba jauna komanda, dirba labai gražiai, sutelktai, net ir vargo nebuvo rodos. Ir mes dabar artimiausiu metu, tai yra gruodžio 2 dieną, važiuosime į Klaipėdos sostinės uždarymo ceremoniją perimti gintarinio medžio. Šeštadienį dramatišką pergalę nacionalinėje krepšinio lygoje iškovojo čempionų titulą ginanti Sūduva Mantinga. Marijampolės krepšininkai namuose susitiko su Palangos komanda. Rungtynių baigtis sprendėsi pačioje mačo pabaigoje. Prieš prasidedant paskutiniai minutai palangiškis Tadas Pažėra realizavo abi baudas ir Palangos komanda įgijo 3 taškų pranašumą – 86-83. Šių varžybų didvyrių tapo marijampolietis Ignas Labutis. Iki mačo pabaigos likus žaisti 9 sekundes, gynėjas pataikė
pataikė dvitaškį ir lėmė marijampoliečių pergalę 87-86. Dar tik pradžia. Manau, kad tai išryškės trečiajame rate, bet manau, kad tai pajėgi komanda kovoti vėl dėl medalių. Būtų labai gera komanda, jeigu visi sveiki būtų. O dabar, kai traumuoti ir 7 žaidžia, tai sudėtinga yra, bet vyrai stengiasi. Ir ypač žaidimas pagerėjo antroji pusėje rungtynių, manau, kad turėtų laimėti. Labiau patyrę žaidėjai pas mus yra, matė jau krepšinio daugiau, tai normalu, kad anksčiau ir vėliau turėjo jie pradėti šiek tiek žaisti savo žaidimą ir tas vyksta. Tai kokios prognozės šiame sezone? Laimės. Šiame susitikime daugiau nei trečdalį Marijampolės ekipos taškų surinko Rokas Stankevičius, per 35 minutes pelnęs 33 taškus. Savaitgalį Ispanijos mieste Benidorme vyko pasaulio vyrų kultūrizmo čempionatas. Jame varžysi 85 šalių atstovai. Lietuvai atstovavo 3 atletai, tarp jų ir Marijampolės klubo Tauras sportininkas Edgaras Gladas. Kultūrizmo iki 75 kg rungtyje Rinaldo Česnaičio auklėtinis sužėmė 6 vietą. Šeštadienį Marijampolėje vyko Lietuvos nacionalinio vyrų tinklinio čempionato varžybos. Jose susitiko Marijampolės Sūduva ir Lietuvos čempionai Vilniaus Flamingo Volei tinklininkai. Rungtynes laimėjo Marijampolės Sūduva 3-0. Tarptautiniame bokso turnyre Lenkijoje dalyvavo Kazimiero Daknio treniruojami sportininkai. Iš marijampoliečių geriausiai sekėsi Aurimui Palšiui, kuris 54 kg svorio kategorijoje iškovojo 2 vietą. Treti liko Ernestas Morkūnas ir Armandas Kavaliauskas. Vilniuje vyko Lietuvos neįgaliųjų šaškių čempionatas. Jame puikiai sekėsi neįgaliųjų klubo Šešupė atstovei Konstancijai Brovkieniai, kuri tapo čempione. Štai tiek informacijos antradienio žiniose. Dėkoju už dėmesį, visiems linkiu jaukaus vakaro. Iki rytojaus. Maloniai kviečiame į Onos Červinskienės knygos Mano svaja pristatymą, vyksiantį Marijampolės kultūros centre lapkričio 8 dieną 17 valandą. Pristatyme dalyvaus Virginijos Junevičienės vadovaujamas jaunuolių ir berniukų choras, renginį ves Vytenis Pauliukaitis. Marijampolėje, Kudirkos gatvėje, vietoj buvusio Norfos prekybos centro, duris atvėrė naujas turgus. Gausiai atidarymą susirinkusius pirkėjus pasveikino Kudirkos turgaus direktorė Miglė Buzaitė, Marijampolės savivaldybės mero pavaduotojas Romualdas Makauskas ir Albinas Mitrulevičius, kuriems buvo patikėta perkirpti simbolinę atidarymo juostelę. Pirmieji 250 turgaus lankytojų buvo apdovanoti pirkinių maišeliais ir suvenyrais, pirkėjai galėjo dalyvauti loterijoje. Visi atidarimo šventės svečiai buvo kviečiami pasivaišinti šventiniu tortu. Naujosios turgavietės 900 kvadratinių metrų plote įkurtos 59 prekybos vietos, kur prekiaujama įvairių žinomų mūsų krašto įmonių bei ūkininkų produkcija. Pirkėjams čia siūlomas didelis mėsos gaminių, žuvies, daržovių, vaisių, saldumynų asortimentas. Taip pat čia galima įsigyti ir dailių medžio dirbinių dekoratyvinių žvakių. Prekybininkai tikina, kad ne tik turgaus atidarymo dieną, bet ir visada čia bus galima rasti didelę produkcijos įvairovę. Turim ir karkų, rūkytų, nerūkytų karkų, saradėlių labai skanių, tarybiniai saradėlės, joniškio, tai labai jau skanių. Nu, visokiausių tų vyniotinių. Žuvies pardavėja teigia, kad čia visada bus šviežia. Šaldyta žuvis, rūkyta žuvis, šviežia žuvis ir silkių visokiausiai įvairovė. Vieni pirkėjai susirinkę pasmalsauti, kiti apsipirkti, negailėjo gerų žodžių turgaus teigėjams, prekybininkams ir atidarymo šventės sumanytojams. Labai geri įspūdžiai, labai malonu, labai pasiruošę, gražiai, visi nuskoningai, viskas labai gražiai. Labai gerai, viskas klas, kaip ne tam natainį, ten lyjant galvos, o čia to gerai čia. Kaip sakant. Jūs suksite ir dažniau?
Be abejo. Matėjom apsižvalgyti, pažiūrėti iš tikrųjų pirmą kartą tokiam renginį, tai labai nustebė, kad tiek daug žmonių, eilė buvo pilna tokia, tai laukim biškutį, bet šiaip tai labai patinka, labai smagu, tikra šventė. Pirmąją turgaus dieną liko patenkinti ir pardavėjai. Labai smagu, tikrai daug pirkėjų, tikrai malonu. Tikrai nesitikėjau, kad šitie galėtų tikrai. Svarbiausia, kad ši turgavietė neprarastų savo prasmės, kad čia pirkėjas atėjęs galėtų derėtis dėl kainos. Jeigu tas bus, tai tikrai pateisys tą turgaus vardą. Ar pavyks šioje turgavietėje derėtis dėl kainų priklausys nuo pardavėjų geranoriškumo ir dosnumo, bei nuo pirkėjų derėjimosi gabumų. Pasak turgaus direktorės, čia vietos atsiras ir smulkiems ūkininkams, kurie norės prekiauti naminiais kiaušiniais, daržovėmis, lašiniais, pačių pagamintais pieno bei kitais kaimiškais produktais. Ateityje turgus plėsis, bus įrengtos prekybos vietos ir lauke, o netrukus Kudirkos turgus pakvies į kalėdinę mugę, kurioje dalyvaus daug įvairių amatininkų. Kviečiame visus į naujai atsidariusį Kudirkos turgų. Čia rasite visko, ko geidžia jūsų širdis, o prekybininkai jūs džiugins – gera nuotaika bei kokybiška produkcija. Kudirkos gatvėje duris atvėręs naujasis turgus dirbs kasdien nuo 7:30 ryto iki 18:00 vakaro. Pirmadieniais turgus dirbs nuo 7:30 iki 14:00, o šeštadieniais nuo 7:00 iki 14:00. Sekmadieniais turgus nedirbs. Kudirkos turgus kiekvienam pirkėjui turi ką pasiūlyti, tad visus maloniai kviečia apsilankyti. Wow! Nepraleisk progos laimėti Apple kompiuterį. Jau dabar užsisakyk Mezone neribotą internetą ir laimėk Apple MacBook Pro nešiojimą į kompiuterį. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus apsiniaukusi, numatomi nedideli krituliai. Pusrytų vėjas 3 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys 6 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, kritulių nenumatoma. Vėjas pietryčių, jo greitis 5 metrai per sekundę. Dienos temperatūra 8 laipsniai šilumos.